Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį rugsėjo 5 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos apie parengtas žinias. Jonavoje rastos afrikinių kiaulių maru užsikrėtusios šernų gaišenos. Už saugę Lietuvą, už saugę Jonavą. Jonavos kultūros centras kviečia. Per praėjusią savaitę rastos 4 afrikinių kiaulių maru užsikrėtusių šernų gaišenos. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba informuoja, kad afrikinis kiaulių maras nustatytas 4 nugaišusiems šernams. Afrikinio kiaulių maru virusų užsikrėtusių šernų gaišenos buvo rastos Jonavos rajono Užusalių, Kauno, Biržų ir Anykščių rajonų seniūnijų teritorijose. Seniūnijose, kuriuose rasti šernai, toliau vykdoma intensyvi afrikinio kiaulių maro stebėsenos programa. Tikrinami maži kiaulininkystės ūkiai dėl biologinio saugumo reikalavimų įgyvendinimo. Lyginant praėjusių ir šių metų statistiką pastebima, kad afrikinio kiaulių maro atvejų skaičius laukinėje faunoje auga. Tai rodo, kad afrikinio kiaulių maro virusas yra išties sunkiai nuspėjamas. Lietuvoje nuo šių metų pradžios nustatytos 201 afrikinio kiaulių maro židinių vieta. Virusas patvirtintas 315 šernų. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba primena, kad radus šerno gaišeną, apie tai reikia informuoti teritorinės valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybas arba paskambinti nemokamų visą parą veikiančių telefono numerių 8 800 40 40 3. Šerno gaišenų nereikia liesti ar judinti, mėginti transportuoti. Mėginius paims ir visus darbus susijusius su saugiu gaišeno sunaikinimu atliks atvykę specialistai. Savaitgalį Jonavoje praūžė įspūdingas renginys Už saugę Lietuvą, už saugę Jonavą. Organizatoriai visapusiško vaikų ir jaunimo lavinimo centras dėkoja visiems dalyvavusiems bei kviečia pasigrožėti renginio akimirkomis. Prie Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuotos nacionalinės socialinio saugumo kampanijos Už saugę Lietuvą per kiek daugiau nei 4 mėnesius prisijungė apie 200 gerųjų iniciatyvų. Savo pavyzdžių neabejingi žmonės, organizacijos, verslo įmonės siekia mažinti patyčių, smurto, priklausomybių, savižudybių atvejus, keisti nusistovėjusius stereotipus ir skatinti globoti bei įsivaikinti. Jonavos vaikų ir jaunimo visapusiško lavinimo centras atsiliepė į prezidentės kvietimą bei surengė akciją Už saugę Lietuvą Jonavoje Joninių slėnyje. Šventė prasidėjo prezidentės Dalios Grybauskaitės sveikinimu. Mėly šventės Už saugę Jonavą dalyviai. Ši graži šventė – tai simbolinis Lietuvos žmonių įsijungimas į kompaniją Už saugę Lietuvą. Šiandien jūs savo iniciatyvą rodote, kad esate aktyvus ir nebejingi, kad saugi Lietuva prasideda nuo kiekvieno iš mūsų. Jūs esate čia, nes norite prisidėti prie labai svarbių pokyčių. Bendromis pastangomis siekime, kad Lietuvoje būtų vis daugiau gerųjų pavyzdžių, sėkmės istorijų tų, kuriems pavyko įveikti priklausomybės, ištiesti ranką smurtą patiriantiems ar emocinėje krizėje atsidūrusiems žmonėms, sukurti šeimą beglobiams vaikams. Tai darbai, kurie keičia gyvenimus ir kurie keičia visą Lietuvą. Dėkoju visiems, kurie jais ir savo gerų pavyzdžių jau tapo įkvėpimu kitiems. Dėkoju ir tiems, kurie dar tik svarsto ir ruošiasi prisidėti. Svarbiausia, būkime atidus ir dėmesingi mūsų pantiems žmonėms. Kartu kurkime saugę Lietuvą. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Taigi, kaip ir minėjau, šios iniciatyvos iniciatoriai Jonavos rajono savivaldybė ir gerbiamas mero pavaduotojas Eugenijus Sabutis. Labą rytą, labą dieną jau. Visų pirma, noriu padėkoti tiem, kas iš jūsų, kas prisijungė prie šitos akcijos, kas nepagalvojote, jog bus gausus lietus, lys ir nepasilikote namuose. Labai ačiū ir organizatoriai, Joanai, kuri suorganizavo tikrai šitą šventę jum, o ne mum, ne kažkam tai valdžiai kažkokiai ir panašiai, bet suorganizavo jum, Jonavos žmonėm, Jonavos rajono žmonėm. Labai noriu pasidžiaugti, kad prie šitos šventės prisijungė daug įmonių, įstaigų, organizacijų, prisijungė
kai kurios mokyklos prisijungs, dar ateis ir parodys savo įvairius pasirodymus ir neįgaliųjų centro lankytojai. Na, visų neišvardinsiu, nes, kaip supratau, Joana jau visus išvardina. Na, o akcija už saugę Lietuvą nėra tik tai akcija, kad taptume per vieną dieną, per vieną sekundę saugus ir to viskas pasibaigtų. Saugumas yra abipusis veiksmas. Tai yra ne tik tai kažkas turi rūpintis jūsų saugumu, jūs taip pat turite rūpintis savo saugumu. Saugumas yra įvairiose srityse. Sakykim, vat, ateisite į palapinę, kur gaminamas maistas, jums busit pamokyti arba paraginti valgyti sveikai. Sveikas maistas taip pat yra saugumo dalis, nes kada esate sveiki, esate saugus. Lygiai taip pat su policija galės pabendrauti, su greitąja pagalba, su visuomenės sveikatos biuru ir taip toliau. Manau, kad šita šventė, kuri tęsi šiandien visą dieną, tikrai jums paliks malonių įspūdžių ir labai tikiuosi, kad tai nebus viena dienė akcija, nebus akcija tik tai šiem metam, bet kiekvienais metais mes galėsime vėl rinktis ir rinktis tokiai akcijai, na ir kiekvienais metais arba tapsime, arba bent jau jausimės truputį saugesni. Ačiū jums visiems, kas atėjo, geros šventės, nebūkite tik pasyvus dalyviai, tikrai kviečiu eiti prie kiekvienos palapinės, domėtis, kalbėtis ir gerai praleisti laiką. Ačiū. Dažnas švenčių dalyvė, daugam gerai pažįstama Kaukutė, scenoje vedė radio laidelę OPAPA. Šį kartą laida skirta apie saugumą. Pirmiausia, saugiausiai jaučiamės mylinčioje šeimoje, po to saugus jaučiamės draugų tarpe, todėl stengiamės jų kuo daugiau susirasti. Už saugę! Dar kartelį, už saugę! Na, o kad jums pakelti nuotaiką, aš manau, pats metas, mes esame saugus. Žinokit, aš labai ilgai turėjau tokią problemytę, visada turėdavau išeiti, kada užsidegs mano liktarna. Ir kai būdavo išsitaško, o dabar aš turiu saugę liktarną, įsivaizduojat? Už saugę Jonavą ir joje saugę Kaukutę. Ir dar noriu pasakyti, kad Kaukučiai saugus jaučiasi tik šeimoje. Bet jūs irgi, manau, labiausiai jaučiate saugus šeimoje. Dar aš labai džiaugiuosi, kad saugus gali būti tada, kada gali drąsiai viską išreikšti savo nuomonės. O aš savo nuomonę, Kaukutišką nuomonę, galiu išreikšti radijuje. Mes, ir jeigu jūs turite savo nuomonę, ateikite į palapinę ir galėsite išreikšti nuomonę. O dar noriu pasakyti, kad saugus jautiesi, kada turi daug draugų. Ar čia yra Kaukutės draugų? Noriu pasakyti taip. Girdėti atsakymą taip. Ar yra Kaukutės draugų? Taip. O jeigu jų yra, tai mes kviečiame pašokti draugystės būgį. Galite atsistoti, galite atsisėsti, bet šiaip geriausia būtų atsistojus. Draugystės būgis. Būgi, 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 valio. Būgi, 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 valio. Ranka kairėje į priekį, o po to pasukt atgal, o po to jie vėl į priekį ir truputį pakratau. Būgi, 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 valio. Būgi, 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 valio. Būgi, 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 valio. Būgi, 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 valio. Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centras šventės dalyviams skiria spektaklį Amžinybės medis. Nors negalia reikalauja iš žmogaus tam tikrų iššūkių, tačiau tai nereiškia, kad gyvenimas su negale negali būti pilnavertis ir visapusiškas. Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centras, teikdamas dienos socialinę globą proto ir psichinę negalę turintiems asmenims nuo 18 metų bei pagalba šeimoms, bando parodyti visuomeniai, kad negalia ne priežastis gyventi tarp keturių sienų.
Lietuvos skautija yra jaunimo organizacija, kurios tikslas ugdyti jaunus žmonės, kad jie taptų atsakingais Lietuvos piliečiais. Čia, padedant suaugusiems, skatinami progresyvus atradimai ir atsakomybė. Mokoma vadovauti sau ir kitiems. Tokiu būdu ugdamas charakteris ir kompetencija. Skatinama įgyti pasitikėjimo savimi ir kitų pasitikėjimą. Sugebėti bendradarbiauti. Lietuvos skautija vienyje apie 2500 skautų visuose Lietuvos regionuose. Lietuvos skautijos Kauno krašto Šventosios Tunto Jonavos rajono draugovių skautai šventės atidarimo metu atliko skautiškų dainų popurį. Žintelės miesteliai, sraunus upelis tekėjo, oi, valį, valį, Lietuva. Sraunus upelis tekėjo, sraunus upelis tekėjo, pulkas bernelių stovėjo, oi, valį, valį, Lietuva. Pulkas bernelių stovėjo, pulkas bernelių stovėjo. Su jauno mergelėm kalbėjo, oi, valį, valį, Lietuva. Su jauno mergelėm kalbėjo. Prie šventės atidarimo ceremonijos prisijungė gausus būrys Raimundo Samulevičiaus progimnazijos moksleivių. Šie metai yra bendruomenių metai. Mūsų progimnazija, Jonavos Raimundo Samulevičiaus progimnazija, taipogi už saugę bendruomenę, už saugę mokyklą, už saugę Jonavą, už saugę Lietuvą. Valio visiem! Ne vienintelė ugdymo įstaiga, kuri prisijungė prie šventės. Savo pasirodymus skyrė Jonavos Neries pagrindinė mokykla, Jonavos Lietavos pagrindinė mokykla, Jonavos vaikų lopšelis darželis Lakštingalėlė, Jonavos senamiesčio gimnazija, Jonavos pradinė mokykla, Justino Vareikio progimnazija. Jonavos rajono vaikų globos namuose gyvenantis vaikai dalinosi savo mintimis su visuomenė, perskaitydami laišką. Savo pasirodymą šventės dalyviams skyrė ir Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokykla. Susirinkusius jonaviečius meno mokyklos auklėtiniai džiugino pučiamųjų orkestras ir mergaičių prie pučiamųjų orkestro šokių grupė, bei senovinio šokio kolektyvas Fioreti. Jonavos automobilių sporto klubas Žaibelis bei bendrovė Rigveta, vienas didžiausių lyderiaujančių vairavimo mokymo centrų Lietuvoje, pasiūlė jonaviečiams atrakcijas su automobiliais.
Automobilių sporto klubas Žaidelis vaikams surengė mini drag 2016 lenktynės. Bendrovė Rigveda suaugusiems vairuotojams pasiūlė įveikti kliūčių trasą su girtų mokiniais. Renginio už saugę Lietuvą, už saugę Jonavą metu jonaviečiams buvo pasiūlyta daug pramogų bei skirtingų veiklų. Joninių slėnėje įsikūrusiose palapinėse atvykusie į šventę galėjo pasigaminti aitvarus. Nevyriausybinė organizacija, Jonavos pirminė kurčiųjų organizacija, kuri vienyje klausos negalę turinčių žmonės ir jų šeimos narius, šventės metu visus susirinkusius uždegė poezijos grožiu ir parodė girdinčiųjų visuomeniai, kad poeziją galima perteikti ne tik žodinę, bet ir gestų kalbą. Jonavos greitosios medicinos pagalbos stoties ekipažas laukia besidominčių pirmą pagalbą bei žmogaus sveikatą. Jonavos rajono visuomenės sveikatos biuras savo palapinėje taip pat laukia jonaviečių, besidominčių savo ir aplinkinių sveikatą bei gerovę. Dalijosi naudinga informacija, pateikė gerų patarimų bei pavyzdžių. Jonavos rajono socialinių paslaugų centras, Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centras, Lietavos pagrindinė mokykla, Miščiukaitės meno mokykla taip pat turėjo ką parodyti ir kuom pasigirti šventės dalyviams. Visi suinteresuoti įstaigų veikla galėjo drąsiai užduoti klausimus ir sužinoti daug ko naujo. Daug jonaviečių dėmesio pritraukė Gashemos palapinė. Šventės dalyviai mėgavosi putojančiais ir garuojančiais vaisiniais gėrimais. Rankose išlaikoma ugnimi ir kitais laboratorijos cheminiais triukais. Jonavos miškų urėdija supažindino smalsuolius su miške gyvenančiais nariuotakojais medžių kenkėjais. Siūlė savo rankomis gliaudyti lazdyno riešutus. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai rūpinosi, jog šventės dalyviai sužinotų kuo daugiau apie saugų eismą kelyje, o kad patys mažiausiai eismo dalyviai būtų matomi tamsių paros metu, jiems buvo teikiami šviesą spindintys elementai. Nacionalinė šefų rinktinė kvietė maitintis saugiai. Vaišino jonaviečius lietuviškais skanėstais, mokė mažuosius, kaip pasigaminti skanų ir sveiką maistą. Sveiki, mano vardas Jaroslavas Orševskis, esu nacionalinės virėjų rinktinės narys, taipogi dirbu restorane Siesta ir šiandien mes atvykome į šį puikų nuostabų renginį, pamokyti vaikus, papasakoti apie daržovės, jų naudą ir tiesiog šauniai praleis laiką. Kodėl pasirinkta būtent Jonava, jūs kvietė entuziastingai laukė? Mes iš tikrųjų pradėjome šiokią tokią iniciatyvą su būtent darbą su vaikais prieš metus ir vėlgi dabar Jonava, visa Lietuva po biškį jungiamės ir kadangi mes to neatsiribojame, mes vis važiuojam, keliaujam apie tie asociaciją, per mėnesį stengiasi aplankyti apie 15 darželių būtent, tai Jonava būtent nėra išimtis kažkokia, kad būtent atvažiavom, pabūsim ir tikiuosi skleisim gerą energiją. Tik dar gera proga už saugę Lietuvą, už saugę Jonavą. Be abejo. Na, kaip sakant, mes sakom, sveikas vaikas, sveika ateitis, tai vėlgi sveikas vaikas galbūt ir saugiai ateitis. Ar žavisi mūsų mažieji tuo sveiku gyvenimu, sveika mityba? Be abejo, mes stengiamės padaryti kažką labai paprasto, tai mes ir kepėme, darėme paprastą uogų glotnų, tai kitaip tariant kokteiliuką. Ir vaikai geria, nors ten yra paprastas pienas arba jogurtas su sultimis ir uogomis, ko galbūt vaikai ne visi valgo. Taipogi šiandien kepėme cukinijų blinelius, kad ir kiek tai banalu jiem atrodytų ir jie galbūt nemėgsta tos cukinijos, bet vėlgi mes paskui juos įtraukime į tai, duodame įvairiausių pabarstų, įvairiausių padažų, vėlgi kurie gaminti iš natūralių mūsų lietuviškų uogų, užaugintų mūsų ūkininkų ir jie pradeda piešti, užsimiršta, pradeda valgyti, pamato, kad kremas saldus, padažas dar saldesnis ir suvalgo tą blinelį, lyg tai būtų skaniausias kažkoks tai nežinau, stebuklas. Nepamirškime dar ir šefo virėjo kepurėlę su tam tikromis žvaigždutėmis. No, tai na, čia jau tai mūsų toks įtraukimas toliau į tą būtent žaidimą, kad būtent kiekvienas šefas turi turėti kepurę, ne vien dėl to, kad jis yra virėjas, bet ir kad neįkristų plaukai. Kiekvienas paskui mes užsirašom vardus, kad mums lengviau būtų su jiems bendrauti, jie jau tada atrodo, kad jau geriausi draugai. Na, o žvaigždutės kiekvienas vaikas mėgsta lipdukus ir kai pradedam už kiekvieną atliktą užduotį dalinti žvaigždės, tai tiesiog tai galbūt toks įtraukimas į būtent tą sveiką mitybą. Galbūt jis lengviau atsimins visą tą renginį, galbūt, kad ne vien tik tai, kad valgiau kažką, bet va, gavau lipdukų, gavau pabendrausiu kažkom ir mačiau, kaip viskas gaminam. Mitybos specialistas Artūras Sujeta šventės dalyviams pristatė sveikos gyvensenos paradoksus. Na, iš tiesų man pakankamai lengva pristatyti, kadangi aš pats esu jonavietis, Jonava man tikrai yra artimas miestas. Aš esu Artūras Sujeta, sveikos gyvensenos bei mitybos specialistas, taip pat atliekantis mokslinius tyrimus nukreiptus į sveiką gyvenseną.
Na ir kokią šiandien pramogą, paslaugą ar kažkokias rekomendacijas ir pamokas siūlysite mūsų jonaviečiams renginyje už saugę Jonavą? Na, iš tiesų aš nesiūlysiu nieko išskyrus sveikatą. Tai kažkokių konkrečių tokių pasiūlymų ar pamokymų, manau, šiandieną mes diskutuodami su Joana tikrai apsieisime be jų. Bet aš norėjau papasakoti apie šiai dienai labai aktualias temas, tai yra šiuolaikinių sveikatinimo paradoksus. Dvi pagrindinės nefarmacinės priemonės, tai yra sveika maista ir, aišku, sveika fizinė aktyvumo, kurio šiandien čia tikrai yra nemažai. Tai turbūt tiek visose palapinėse apsilankyti irgi susipažinti, kas šiandien siūloma. Tikrai taip, tikrai taip. Tikiuosi, kad oras ne atbaidys žmonių ir jie lygiai taip pat, kaip ir aš, praeis pro visas palapinės šiandien. Apie keliones ir ne tik, apie keiščiausias idėjas, kurios virsta sėkme, jonaviečiams pasako Lietuvos keliautojas, televizijos laidų ir renginių vedėjas, žurnalistas Martynas Starkus. Martynas Starkus, rodysiu cirko numerius. Bet juk ne klaunas, kaip ir esat? Ne, aš liūto galvą kišiu savo galvą į nasrus. Turėtų būti pavojingas triukas, gal pavyks. Na, tikėkime, kad pritrauks ir žiūrovų didelį ratą, nes lietus šiek tiek išbaidė. Aš nežinau, kaip čia pas jūs įprasta, ar bijo žmonės lietaus ar ne, bet žiūrėsim. Nežinau. Leiskit man dar susipažinti truputėlį, jūs tokia aktyvi iš karto puola. Na, o dabar jeigu šiek tiek rimtai, renginys už saugę Lietuvą ir tuo labiau už saugę Jonavą. Ką jūs apie jį manote? Manyčiau, kad tikrai palaikote ir skatinate žmonės, kad Lietuvoje būtų saugų gyventi. Na taip, reikia žiūrėti, dairytis per gatvę einant, reikia nepalikti daiktų be priežiūros ir prižiūrėti vyresnius. Nežinau, matot, tai, kas vyksta, tokie visuomeniniai projektai yra labai gerai. Mes atkreipiame dėmesį tas problemas, bet iš principo tai yra visus tos reikalus žmonės atsineša nuo vaikystės iš šeimos, iš mokyklos. Tai mes tokiu renginiu įsivaizduoju galime tik tai, na, kažkaip apibendrinti tai, apie ką kalbame, bet visas pagrindas yra šeimoje. Tai aš manau, tas renginys taiga nepadarys visų saugesnių, jeigu šeimose to nebus rūpinamasi. Tai. Na, nepaslaptis, jog Jonavoje, ne tik Jonavoje, bet visoje Lietuvoje socialių šeimų taipogi nemažėja ir daug jų yra. Galbūt neturi tų socialinių įgūdžių, galbūt tie renginiai gal ir padeda gauti tuos socialinius įgūdžius, šiek tiek, na, susirūpinti savimi savo šeimoje, šeima ir aplinka, kaip man? Nežinau, aš žinokit, nesu geras specialistas, tai šioje srityje man būtų labai sunku pasakyti, aš kaip minėjau, jeigu žmogus nenori, jam labai sunku įdiegti ką nors. Žmogus visų pirma pats turi norėti ir jam tada galima išties ranką, o kad jis norėtų, reikia jauklėti nuo mažų dienų. Na ir šiek tiek linksmesnė gaidelė, noriu pabaigti mūsų pokalbį. Koks įspūdis atvykus į Jonavą? Gerai, jūs čia remontuojatės, daug gražus slėnis. Pirmą kartą matau joninių slėnis čia, ne? Taip. Tai va, tai man patinka čia. Kol kas gerai, oras geras. Man patinka lietus, iš principo, man, nežinau, žmonės spjaudosi, kad blogai. Lietus yra gerai, gražu. Sporto klubas AeroGym pasiūlė jonaviečiams aerobinės gimnastikos sportininkų pasirodymą. Jonavos ortopedija kvietė patikrinti vaikų pėdutes. Jonavos krašto radijas Mes siūlė nors kelioms minutėms tapti radijo žvaigžde. Savo laikinuose namuose, tai yra palapinėse, svečių laukia Lietuvos skautų draugovė Sporto birža. Nuo akcijos organizatorius, vaikų ir jaunimo visapusiško lavinimo centras ne tik rūpinosi sklandžių šventės repertuaru, bet pasiūlė nemažai pramogų. Centro saviraiškos teatro studija pristatė etiudą Saulutė nusileido. Centro popchoras Kirvirbam atliko Neringos Lapinskienės dainą Draugų daina. Dainavimo studija Viva atliko Michaelo Jacksono dainą O mes pasaulis. Ir žinoma, visiems mažiesiems šventės dalyviams suorganizavo smagų ir nemokamą pasišokinėjimą pripučiamose pilyse. Gasjama džiuginosi įspūdingai sausojo ledo dujų šou, bei kvietusi sudalyvauti loterijoje pasiūlė jonaviečiams galbūt dar nebandytą atrakciją – linksmybės putose po atvirų dangumi. Jonaviečiai džiugavo, jog daugelis tą vakarą tapo tikrais sniego žmonėmis. Baigiamojoje šventės dalyje į dangų kilo šventės metu gaminti aitvarai. Vyko flešmobas su Jonavos Justino Vareikio progimnazijos šokių mokytoja Julija Antanavičiūtė, bei diskoteka su Simona Bandita, stilingąją laidų vedėja ir viena garsiausių didžėjų Lietuvoje.
Sakoma, kad geri pavyzdžiai užkrečiami. Tad Jonavos vaikų ir jaunimo visapusiško lavinimo centro kolektyvas akcijos už saugę Lietuvą deglą perdavė Kėdainiams. Visapusiško lavinimo centro kolektyvas ir direktorė Joana Gudžiūnienė tarė ačiū visiems dalyvavusiems ir prisidėjusiems prie šventės organizavimo. Na ką, iš tikrųjų šeštadienis praūžė labai audringai ir audringai turbūt visom prasmėm, tiek dalyvių organizacijų prasme, tiek besirenkančių, tiek turbūt ir pačio oro, nes buvo visko. Ryte atsikėlėm 6 ryto vaivorykštė, bet debesis nuo Kauno pusės padarė savo, vienu metu turėjome ir šio kitokį lietų, bet kas darbavosi palapinėse, tai jo beveik ir net nepajuto. Na, kas norėjo klausytis paskaitų, tai turėjo lipti ant scenos ir kalbėtis šalia vedančiųjų, būtent jau ten. Tai šiokie tokie renginio pakeitimai buvo vienu kitų klausimų, bet pats renginys mūsų nuomonė, kaip lavinimo centro, kaip vienu iš organizatorių, iš tikrųjų pavyko puikiai. Mums tai buvo pirma patirtis, dalinai savanoriška ir iš tikrųjų pilna nerimo ir abejonių ir baimių, bet iš tikrųjų džiaugiamės, nes tie, kurie buvo šeštadienį renginyje, jie dalyvavo labai noriai. Jie mums padėjo, jie mums patardavo, jie mus ir konsultavo, ir dėliojomės kartu, ir planavom, ir galvom, ką daryti ir kaip, kad pats visas renginys būtent atitiktų tą prasme už saugę Lietuvą ir už saugę Jonavą. Ir tą saugumą norėjome parodyti ne tik keliuose. Aišku, buvo ir kelių policija, buvo ir kalbama ir apie tai, bet saugu turėtų būti visur. Tiek namuose, tiek mokykloje, tiek tame pačiame miške, ką bandė padaryti ir parodyti urėdijos atstovai. Netgi renkantis maisto produktus ir valgant taip pat turėtų būti saugu. Ir apie tai ir kalbėjo, ir visą tai bandė parodyti šventės dalyviai. Išskirtinę padėką norėčiau turbūt išskirti tiem, kas tiesiogiai dalyvavo pačiame renginyje. Jie visi buvo matomi, bet tai, kad jie atėjo ir atvyko, mums tikrai labai svarbu. Kaip pirmam renginiui, tai turbūt dar kartą norėčiau padėkoti visiems. Ir nesvarbumo tvarka, ne abėcėlės tvarka, bet taip, kaip mes juos matėme ir kaip jie atvyko, tai iš tikrųjų ir socialinių paslaugų centras, ir visuomenės sveikatos biuras, greitoji, policija, urėdija, Gashema taip pat prisidėjo puikių savo pasirodymo. Jonavos Lietavos pagrindinė mokykla turėjo savo palapinę ir iš tikrųjų nuoširdus ačiū jiems, kad jie kaip mokykla išdrįso tai save parodyti. Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokykla labai gražiai pasirodė ir prisidėjo visomis prasmėmis. Jonavos krašto radijas Mes ir Technoera, jie mums talkino įgarsinant ir apipavidalinant renginį. Jonavos kurčių organizacija, jie taip pat išdrįso parodyti save miestui. Greitosios pagalbos stotis, taip pat ir Jonavos ortopedija, na, aišku, mūsų lavinimo centras bandė irgi parodyti, ką galime veikti po pamokų. Lietuvos skautų draugovė, vaikai aktyviai ir taip pat rodė, ką galima padaryti ir ką nuveikti, būnant taip pat aktyviai ir žinomų mokykloje. Visos mokyklos, kurios lipo ant scenos, tai Raimundo Samulevičiaus progimnazija. Didelis ačiū jiems už tą gausą tėvų ir vaikų, kur kai jie lipo nuo kalno, tai visi tiesiog žavėjęs ir žiūrėjo, kaip tai yra puiku. Jonavos pradiniai mokyklai, be galo ačiū už puikų šokį ir pasirodymą ir dalyvavimą visose veiklose. Senamiesčio gimnazijai taip pat ačiū. Ačiū, kaip ir kartojosi Lietavos mokyklai, taip pat Neries pagrindiniai mokyklai. Justino Vareikio progimnazija talkino su iš tikrųjų ir flešmobu ir pasirodymais ant scenos. Tai tiesiog organizacijos, mokyklos, visi tie, kas buvo, jie labai labai yra svarbus ir visiems be galo ačiū. Žaibelis, jie taip pat varžybas padarė, kokių daro retai Jonavoje, tas buvo labai visiems smagu ir patiko. Nacionaliniai šefų rinktiniai taip pat norėčiau padėkoti. Na, o Lietuvos vaisių ir daržovių augintojų asociacijai ačiū už tai, kad jie davė paragauti lietuviškų daržovių, parodė, kad jos yra skanios. Ir visai skaniai galima ir desertų valgyti ir moliūgą, ir morką, ir ten nebūtinai reikia ananaso iš kažkokio kitos šalies. Tai iš tikrųjų ačiū visiems labai.
Na, o dabar pasidomėkime, kokius renginius organizuoja Jonavos kultūros centras. Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šiandieną noriu Jums pristatyti Jonavos kultūros centro renginių repertuarą šiai savaitei ir kviečiu Jus į meno galeriją. Rugsėjo 9 dieną 17 valandą vyks Eimučio Markūno tapybos darbų parodos atidarimas. Kviečiame visus. Rugsėjo 10 dieną 13 valandą vyks edukaciniai tapybos užsiėmimai suaugusiems. Ir taip pat jau kitą savaitę, rugsėjo 13 dieną 19 valandą, kviečiame į savižudybių prevencijai skirtą renginį su Jurgita Jurkute ir psichologais Vilma Šap, Pauliumi Skruibiu, Renata Černovaitė. Vakaras žmonėms, kurie pasilgo tikro, gyvo ir sielos gelmes paliečiančio pokalbio. Šis renginys yra nemokamas. Kadangi šią savaitę gausų renginių meno galerijoje, tai norėčiau priminti, kad meno galerijos darbo laikas yra nuo antradienio iki šeštadienio, nuo 12 iki 18 valandos. O dabar norėčiau visus žiūrovus pakviesti į Šveicarijos kultūros centrą, kur rugsėjo 10 dieną nuo 11 valandos prasidės tradicinė respublikinė bendruomenės šventė Rudens mozaika. Jūsų laukia daug pramogų, koncertas ir daugybė linksmybių. Taip pat noriu priminti, kad kiekvieną sekmadienį nuo 18 valandos vyksta šokių vakarai vyresniojo amžiaus žmonėms kultūros centro foje. Tai tiek naujienų šią savaitę. Kviečiame lankytis renginiuose. Primenu, kad visi norintys gauti Jonavos kultūros centro savaitinį naujienlaiškį su renginių repertuaru, kviečiame rašyti laišką elektroninio pašto adresu info@jkc.lt su tekstu noriu naujienlaiškio. Taip pat primenu, kad išsamesnį informaciją galite rasti interneto svetainėje www.jkc.lt. Taip pat ji yra suteikiama Jonavos kultūros centro kasoje, į kurią galite paskambinti ir telefono numeriu 834951868. O dabar linkiu Jums gerą vakarą ir iki malonaus. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų reiktų tikėtis antradienį. Antradienį atmosferos lygis pakils ir Lietuvos orus pradės lemti anticiklonas, todėl rytojus lietus jau mažai tikėtinas. Naktį ir rytą daug kur pakibs rūkai, dvelks silpnas nepastovios krypties vėjas. Naktį oras suskubs vėsti, saulei tekant liks vos 6-11 šilumos. Ir tik Kuršių nerijoje išliks 15 laipsnių šiluma. Tačiau dieną sulauksime jau malonesnių orų. Aukščiausia temperatūra kils iki 18-22 laipsnių šilumos. Šiandien su Jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj antradienį įprastu laiku. Viso geriausio.